Labas, aš esu Rapolas ir šiandieną pristatysiu savo pasirinktą varlę, ji yra paprastoji česnakė. Klausykitės įdėmiai, nes pabaigoje bus kahutas. Česnakė yra paplitusi Centrinėje Europoje ir Vakarų Azijoje. Lietuvoje česnakė yra paplitusi pietrytinėje dalyje, kitur Lietuvoje retai sutinkama. Gyvena durpynuose, karjeruose, mišriuose ir lapuočių miškuose, pušynuose, mėgsta įsikurti prie gyvenviečių, dirbamuose laukuose, daržuose. Česnakės kūno forma panašios į rupūžės. Kūno viršus šviesiai pilkas, gelsvai rusvas ar žalsvas, su įvairios formos rudomis, rusvomis ir juodomis dėmėmis. Nuo panašių rupūžių skiriasi lygia oda, vertikaliu vyzdžiu ir tarp akių iškilusia kakta. Ant užpakalinių kojų turi menteles, kurios iškilus pavojui padeda česnakei greitai užsirausti į žemę. Česnakės užauga iki 6–8 cm. Paprastoji česnakė grobio ieško naktį, kai oras atvėsta ir prisisotina deguonies. Minta sliekais, smulkiais moliuskais, vorais ir įvairiausiais naktį bėgiojančiais vabzdžiais. Česnakės yra itin jautrios veisimosi telkinių vandens kokybei. Užterštuose vandens telkiniuose jos nesiveisia. Česnakės žiemoja sausumoje rugsėjo arba spalio mėnesį. Jos įsirausia į dirvožemį arba įlenda į kurmių, graužikų ar kitų žvėrių urvelius. Sugauta česnakė skleidžia aštrų česnakų kvapą, matyt todėl gyvūnas ir buvo pavadintas česnakė.